Sveiki, šiandieną esam svečiuose nuostabioje Dotnuva Latvijos padalinyje Jelgavoje. Tai pasinaudosim progą, kad jau esame susirinkę ir know-how, tai yra mūsų Justinas ir mūsų šių metų tikriausiai naujovė, tai yra Izobusa. Tai norėčiau, kad Justinas plačiau papasakotų apie tai, ką galima pritaikyti mūsų priekaboms skirtoms perkrauti grūdus arba sustumiamą sieną. Tai Justinai papasakok, ką mes čia matom ir kaip tai veikia. Gal pradėkime nuo paprastos sistemos. Taip, mūsų pati paprasčiausia sistema tai yra tiesiog svorio indikacija. Ja mes galime pritaikyti tiek GPP, tiek PI, tai yra grūdų perkrovėjai arba stumiamą sieną priekabam. Funkcionalas yra nesudėtingas, tuo atžvilgiu, kad jinai krauni, rodo svorį, iškrauni, nerodo svorio. Reiškia, svoris jis matosi realių laikų, ne? Jo. Tikslumas keli procentai. Keli procentai. Taip, tai sakykime, jeigu reikia ir mane galėtų pasverti, ne? Davės ant laisvai. Supratau. Ok, tai čia yra pati paprasčiausia sistema. Pati paprasčiausia sistema. Taip, sekanti sistema yra ta, kurią mes daug metų naudodavom. Tiesiog, mano nuomonė, jinai norėtųsi ją atnaujinti. Tai jos funkcionalas buvo tas, kad mes su ją galėjom ir svorį matyti, ir turėti hidraulikos valdymą, reiškia cilindrų valdymas. Tai dabar po truputį mes einam į šiek tiek modernesnį vaizdą, jau Izobusą. Tai funkcionalas išlieka tiek čia tas pats. Veikimo principas yra toks, mes elektrą atiduodam signalą į priekabą, kur stovi hidraulinis skirstytuvas, kuris atlieka cilindrų valdymą. Supratau. Tam mes naudojam Izobusą. Realiai tai yra blokas, kuris stovi ant priekabos, kuris atiduoda informaciją arba į traktorių, jeigu traktorius izobusinis, arba į ekraną, kuriame priklausomai nuo to, kokia tai yra priekaba, mes matome skirtingas funkcijas. Nu, pavyzdžiui, sulinkimas, stumimas ir kitos hidraulinės funkcijos. Taip pat mes turime svorį ant jų, galime matyti. Šiandien biškiai atjungta, dėl to, kad buvo ant kito, bet realiai va čia matosi svoris. Matosi traktoriaus, jeigu traktorius važiuotų, matytumėm greitį ir matytumėm veleną. Ir taip pat matosi hidraulinės funkcijos, pavyzdžiui, kėbulo kėlimas, nuleidimas, galinis bortas, taip pat kitos hidraulinės funkcijos. Galim turėti čia svorį, tai yra, tada matysime grūdiniai, pavyzdžiui, kiek tai yra per dieną buvo atlikta darbo. Matysime, jeigu suvedus visus duomenis, tai yra vartotojas turi sukurti traktoristą, turi sukurti lauką, tame lauke tada mes matysime visos dienos atliktą darbą. Jeigu tai yra kratytuvas, mes turėsime tikslų įtręšimą, reiškia užduodam normatyvą į hektarą ir tada priklausomai nuo to, kaip greit traktorius važiuoja, mes atitinkamai stumio greitį keičiam cilindro sieną sumimą ir tokiu būdu mes pasiekiam kintamą normą. Reiškia, mes užduodam normą, ir kurią tada priekaba gali išsklaidyti. Supratau. Tai trumpai tariant, anksčiau mes pardavinėdavom metalą, ne? Tai yra geležis su elektra ir hidrauliu. Ir žmogus tiesiog rankiniu būdu reguliuodavo. Šiandieną mes turime Izobus sistemą tarptautinę, ne, kuri yra pakankamai atvira. Ir jos pagalba mes galime visą tai daryti arba traktoriaus monitorė, jeigu tai yra įmanoma ir jis turi Izobus sistemą, arba patys suteikiame sistemą, kurioje valdosi, reiškia, elementariai mygtuko paspaudimu atsidaro galinis bortas, deflektoriai, kratytuvas įsijungia, iškrato, tuo pačiu jis mato svorį. Taip. Ir kiek suprantu, mes turime ir tikslą žengti dar vieną žingsnį, ne? Tai yra sistemai užduoti užduotį į šitą lauko hektarą iškratyti tiek ir tiek mėšlo. Ir toliau horizontį mes matom, tai, ta prasme, kaip mes matom viziją. Tai mūsų sekantis žingsnis yra duomenų atidavimas į debesis, į ūkininko žemės ūkio valdymo sistemą ir tiksliųjų žemėlapių, tai yra kratymas, tręšimas pagal tikslius žemėlapius. Reiškia, agronomas užduoda normą, reiškia, čia
5 tonos į hektarą, čia tona į hektarą ir tada priekaba dirba atitinkamai, kaip yra žemėlapyje užduota. Taip pat kaip purkštuvas. Supratau. Tai, žodžiu, šiandieną mes suprantame ūkininko norą ir troškimą mažiau skirti laiko ir turėti tikslesnį rezultatą ir atliepiame tai, kad mūsų technikoje atsirastų precision farming arba tikslusis ūkininkavimas ir galėtumėm šį produktą suteikti tiek Lietuvos, tiek Latvijos, tiek Estijos ir tiek visos Europos mūsų klientam. Tad mielai skambinkit, konsultuosim, jeigu reikės, padėsime startuoti.